Conor McGregor ateitis. Gerai, praėjo laikas po Airio pralaimėjimo nokautų. Emocijos atslūgo, tad galima ramia galva padiskutuoti, kas gero ar negero laukia McGregoro ateityje. Tai yra top 5 galimos kovos Conorui. Patinka idėja? Dėkit laiką per kartu ir mes pradedam. Conor prieš Diaz 3. Kodėl Conoras pralaimėjo, mes išsiaiškiname jau kitame video. O dabar pasižiūrėkime, kokia ateitis laukia Conoro lengvam UFC divizione, o gal ir ne tik lengvam. Trilogija su Diazu. Įdomu. Įdomu ne tik man, ne tik Dana White'u, ne tik Diazui, bet ir žiūrovams, o tai reiškia tik vieną. Didelius pay-per-view skaičius. Ypatingai dabar, kai UFC neturi dar vienos tokios pat žvaigždės kaip Conoras, Khabibas juk pakabino pirštines, nors niekad ir neprilygdavo Airiui pagal žinomumą. Kompanijai yra itin svarbu finansiškai būti geroj pozicijoj. Ypatingai įskaitant tai, jog kai 2020 metais visas sporto pasaulis sėdėjo prišikęs į kelnes, Dana White ir UFC pradėjo rengti turnyrus ir surengė neįtikėtiną jų kiekį. Pasak informacijos, Diazas nori sugrįžti į lengvą svorį, kur ir įvyks galimas revanšas su Conoru. Mano akimis, Diazas yra nepavydėtinoj situacijoje. Jis nekovojo daugiau nei metus laiko, o įskaitant, kad Airiui negalima kautis dar 6 mėnesius, Diazas bus neįžengęs į oktogoną beveik 2 metus. O mes puikiai žinom, kas atsitinka, kai kovotojai turi prastovas. Ir Conoras tai puikiai patvirtino. Plius Diazas nėra jaunuolis. Galimos kovos metu jam bus jau 36 ir svorio metimas lengvam divizionui nebus atin lengvas. Tačiau Neitas turi vieną didelį privalumą. Atletikos komisija nuo šiol nelaiko kaseką už dopingą. Tad Natanielis tiek svėrimuose, tiek kovoj gali būti itin atsipalaidavęs ir linksmas. Conor prieš Rafael Dos Anjos. Šita kova turėjo vykti dar 2016, kai RDA buvo čempionu ir tada, mano manimu, Airis būtų sutraiškęs Brazilą. Nors pastarasis buvo itin geros formos, bet McGregor'o aureolė buvo pernelyg didelė. Šiuo metu RDA sugrįžta atgal į lengvą divizioną po nesėkmingo bandymo užkariauti welterweight diržo ir jau pirmoje kovoje. Tiesiog it buldozeris pervažiavo Paul Felder. Nors pastarasis ir pakeitė varžovą likus vos keliom dienom iki kovos. Rafael atrodė įspūdingai šitoj kovoj. Ir didžiausia grėsmė Airiui parodys jo low kickai, su kuriais Conoras nesusitvarkė kovoje su Deimantu. RDA yra alkanas. Jis laiko pyktį ant Airio ir pamatęs, jog ir McGregoras kraujuoja, gali ant didelio entuziazmo nugalėti Conorą. Mūsų lauktų tikrai įdomi kova. Nes mes kaip minimum pamatytumėm gerą porciją treštoko ir neapykantos vienas kitam, kas savo ruoštų dar labiau sužadintų pamatyti šią dvikovą. Conor prieš Tony. O va čia jau prasta idėja, labai prasta. Tony yra labai nepatogus kovotojas ir tai, jog Gage bei Oliveira su juo susitvarkė, dar nesako, kad su juo taip lengvai susitvarkys ir Airis. Fergusonas eina po 2 nesėkmių iš eilės. Manau, jis iš šių pralaimėjimų gavo daugiau naudos nei iš visų savo pergalių. Galimai kova, atnešanti milijonus JAV dolerių, tikrai užmotyvuos El Cocuy tinkamai pasiruošti ir surengti tikrą šou oktagone. Tony labai mėgsta presinguoti, spausti, išdarinėti neaiškius ir nenuspėjimus dalykus. Tai lygu viskas, ko nemėgsta Conoras. Airiui patinka pačiam diktuoti sąlygas, o to padaryti su Tony nemanau, ar pavyks. Viena turbūt laukiamiausių kovų ateinančiais metais. Būtų daug cringe momentų, šūdo pilstimo vienas ant kito ir tikrų fejerverkų oktagonio. Ko dar galima norėti? Conor prieš Hooker. Viena logiškiausių kovų, jei mes kalbam apie tikrą lengvo diviziono ateitį. Abu pralaimėjo tą pačią dieną. Abu išskrido į stratosferą. Abiems žūtbūt reikia pergalės, jei jie nori likti ir netolimoje ateityje kovoti dėl diržų. Hookeris aukštesnis, galūnės ilgesnės ir taip pat kaip ir Airis treniruojasi su no-name'ais. Jis taip aktyviai bėgo nuo Chandlerio dešinės, kad pamiršo, jog oponentas turi 2 rankas ir pagavo labai gerą kairį šoninį.
Kovoje su Airiu jam reikės judėti į kitą pusę. Teks bėgti jau nuo kairės rankos. Tačiau nepamirškim, kad Hookeris, buvęs kickbokso čempionas, ir gali sukelti didelių problemų Conorui. Rimtas, tvirtas varžovas pačiam savo prime. Plus, alkanas. Uždengti kuo greičiau du pralaimėjimus iš eilės oktagone. Conor prieš Chandlerį. Jei sakome, jog dėl diržo turi kovoti Poirie prieš Oliveira, reiškia Michailas lieka už borto. O jam jau 34, tad jo laikas tikrai tiksi. Plius, jis labai mėgsta kautis ir tikrai neatsisakytų uždirbti porą lemų, kovojant prieš Airį. Mano akimis, tai viena lengviausių kovų Airiui, nes Chandleris yra ant ultra hypo dabar ir turbūt įtikėjo savo jėgomis kaip niekad. O ten, kur yra euforija, ateina ir nusivylimas. Ši kova tikrai gerai parsiduotų pay-per-view ir tikrai pasibaigtų anksčiau laiko. Vienas bėgiotų nuo kairės, kitas nuo oponento dešinės rankos ir kažkas tikrai pataikytų. Rezumė. Taip, Airis per pusantrų metų prieš kovą su Poirie oktagone buvo praleidęs vos 40 sekundžių. Taip, jis atėjo labai keistai pasiruošęs. Taip, jis po pirmo raundo nesugebėjo išspręsti problemos su laukikais. Taip, jis treniruojasi su kažin kuo, kol Poirie bene kasdien sparinguoja su geriausiais pasaulyje. Tačiau, nepamirškim, jog Conoras turi galvą ant pečių, jis turi gerą smūgiavimo techniką ir didelį ego, kuris buvo sudrumzintas paskutiniai kovoj. Jeigu Conoras susiims, perkel savo treniruotės į JAV, pavyzdžiui, American Top Team ar Jackson Wilton John klubus, jis vis dar bus didžiulė grėsmė lengvam divizionui. Bet ar imsis tokių veiksmų Airis? Didelis klausimas. Manau, mes esam vieno pralaimėjimo atstumę nuo Conoro karjeros užbaigimo ir sekanti jo kova gali būti lemiama.